Taigi, na ką, tu iš visi su mumis sveikinu su Miškudis ir šiandien apsodą, kai man mes esam ant Bear Lake šmelpa ir šiandieną, kai mat atgaudom karpius, jau vieną partrauką, čia turim veidrodinį, čia šikalius 2 kg, plus happy hour man dabar yra šiuo metu, tai biškių eksputį pogiduos, tai va, štai užsimetam. Senai palyginus jau nedraukštam žemėlapį video, tai nusprendžiu šiandien ateit pabandyt, nes dabar gan suaktyvėjęs yra. Ir tas suaktyvėjęs, tai nėra kliovas geras, bet nemažai yra pagaunamų trofėjų. Tai va, dabar pažiūrėjau, nueisim į vyklį rekordus pasižiūrėt. Nu va, Black Carp, Berleikas, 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 34 mažiausias yra pagautas, tai va. Matotam Black Currents, kur gaudysim, Easterber ir Black Current ir du maslų, kur gaudysim. Tada Grass Carpiai, va. Irgi Black Current, Easterber, Black Current, Easterber ir taip toliau, viskas tas pats kaip ir šiandieną mes naudosim. Tai va, esam 18 lygio žemėlapyje, tai matot, 24 šilumos šiandieną yra, saulėta diena, šiaip šiluma tai visai nebloga, tokia kaip karpiam tikrai tinka. Tik tai galėtų būti kapsniaukė ar lietus, koks lyta audra, taip toliau, nes tais būtent tokiu laiku dažniausiai mėgsta trofėjai kaip ir dažniausiai pasitaiko tų didesnių karpių, nes taip tai būna diena ateina ir mažiukai kaip pradeda, bet jeigu toks tai va oras yra, čia jūs labai agresyviai daužan antros, tai kai būna blogas oras žmogui, geras oras tai būna žuvim, tai dienos metu dažniausiai kimba daug daugiau čia atmarkių, tai toliau. Tai va štai, kažką turim, op, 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 super. Nu va, žiūrėkit. Senai turėjau spoilerį bėrę. Nuostabus jausmas. Ką galiu pasakyti. Ir dar čia toks neblogas visai. Žiūrėkit, pinioja normaliai. Kaip ir leikia gerulis. Gerulis, man tinka. Nu va, žiūrėsim toj, kad čia turim tikriausiai amūrą. Nes abejoju, kad kažkas čia daugiau gali būti. Biškį kavos išgerti. Op, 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 to išsitrauksim. Audu vis tiek su venga, tai čia ilgai tikrai neužtruks, bet kai mato, čia yra tiesiog superinė žuvis, didžiulė. Toj pamatysim, kas čia yra, bent jau paviršiu iškilto amūras. Jo, amūras, kaip ir sakiau. Nu va, antra žuvis ir jau monstriukas. Tai labai labai super, man tikrai tinka. Tokią žuvį čia pagaut labai gerai, žiūrėkit, atvinioja reikia. Ir bėgti iki spono, ne spono, iki krinto. Būs gal lengviau išsitraukti, bet jau viskas pasidavė. Galima būdų išsitraukti greitai, mes jį. Nu va. Happy hour, antra žuvis, amūras, didžiulis amūras. Taipogi. Man tinka toksai. Labai nesiteikiau, ką galiu pasakyti, va dar tik pradėjom video, viskas ir jau turim trofėjų tikriausiai, nežinau, nemanau, kad čia ne trofėjus. Reikti jėtis, kad jis nepabėgs, nes to tai labai nenorėčiau. Viskas palik krantą jau. Nu va. Išsitrauk toj turim, čia jau mat, toli toli nubėgom, va viskas krantėjusiai. Galim pribėgti, pribėgam, neleidžiam bėgti. Gal jau vandenį reikia vis. Pabėg, pabėg, turi tam valą vėl. Nu va. Gražus. Trofeinis amūras. Oho, geras. Uop, 31,2 kg. Yeah, senai trofeinį amūrą jau turėjau. Šiaip labai senai. Nes dabar berleikę visiškai negaudau. Ulburgį irgi užsidaręs turiu, tai. Matot, nelabai tada pagaunu. Nu va, superinis. Amūras, antra žuvis, bėrė. Ir jau trofejus. Tai va. Tinka man, viskas super, tai va, šiandieną esam per 5,31 spoto koordinatėse, žemėlapio šitas spotas būtų štai čia va, F8 kvadratas, nu čia, kai man atrodo lyg vandenį būtume, nežinau kodėl, nors stovim ant žolės, čia šiaip yra palis spona, kai man atsponi iš karto kairė nueina, tai esat spotė, tai palyginus gan patogu yra, tai va, galim prisitraukti, čia kebimas, atsimenu, buvom kažkurias miškirės, kai traukiam žuvį, bet taip ir nepakybo, kai matau. Tai va, gaudau šiandieną su Classic Pop-up Rig sistemą, naudosiu tram 6,2 kg Under the Clay spalvos litkorą.
90 gramų molio spalvos svarelis, 36 kg retkamo spalvos pavadėlis, štai iš ko padarytas, jei kam reikia. Naudoju šiam somų, dėl to nespadina šansą pagauti trofėjų, bet tuomet didesnis šansas, kad aš nutruks, mažiau centimetrų pavadėlis, būtų mažiau šansų pagauti trofėjų, bet daugiau šansų, kad aš vis nenutruks. Tai va, kabliukas yra S2-0, bloody, naudoju, mountas yra popo boilį plus popo boilį, gausim black current 20, easter berry 20, black current dipas ir 20 gramų PVA. Ir čia yra visiškai random mano, nežinau, kam aš čia buvau naudojęs, tiesiog inventorių susiradau, gulinti, nusprendžiau užsidėti ir gerai, kukas, ar trofėjus yra. Čia yra gaidėta grampys, corn, corn feed pellets 6, black current feed pellets 5, 8 ir black current attracted. Tai va, palyginus tikrai neblogai, užkybo amūras 5 ryto, kai matot. Nu, bet dar toks jau priskylai virš trofėjos, mano šiaip net nedidelis palyginus berlėkė pagautas. 32,5, tai kaip amūrui tikrai nėra labai didelis, nes būtegas 40, tai kaip būtegas dar 7,5 kilo. Tai va, norėtų bent jau kokių tramščių 7 pagauti, kažką tokio didesnė, bet gerai ir toksai tikrai tinka. Jau didžiulis, ką galiu pasakyti. Tai va, vien žodžiu, klipas šitam spote yra 17 metrų, kiek naudosiu šiandieną. Metu va štai čia va tiesiai, kai mat, čia yra tokie krūmynai, va, krūmas, krūmai, tai čia kur tarp vidury nėra žolių, čia ir metu. Jo, galima skaičiuoti taikomai tą 3,5 metrų duobę. Tai va, kartais galima gauti ir va čia va, nelabai čia. Kartais gaunama čia arba va čia va, nes čia galima skaičiuoti metam ten pat, va, maždaug per čia va. Krūmus ir viskas. Šiaip klipas nuo 15 iki 18 metrų šitam spote, bet dabar aš susimetę visas 3 meškeres ant 17 metrų. Tai va, bet galima tikrai pasistuoti ir kitus klipus, pasibandykit, pasižiūrėkit, kuris jums geriau yra ir tada bandykit. Tai va, štai. Galim pakasnėti ir gausim toliau, pažiūrėsim, gal čia dar kažką geresnį pagausim. Nors abejoju, pagavom tokią mūrą, tai abejoju, kažką geresnį negu jį pagausim. Tai va, taip, tai pabandysim toliau pasitėt, geriausiai kimba ryte, vakare ar naktį, taip šito metu ir kimba trofėjai geriausiai, bet jeigu bliakarpiai, tai kaip pastebėjau, jie nedai mėgsta kaip maštie amūrai, komonais jau kaip būtent ant tuo tamsiojo arba ankstyvų laiku, bet jie mėgsta už kaip vėlyvą rytą, vidurį dienos netgi vakare ir taip toliau. Žinau, čia su juodais amūrais esu tik pastebėjęs, kad taip yra, mano būdų trofėjai vienas, gal kaip 12 už kimba vėleikę. O Alburgė 9, kiek atsimenu, tai jo, ryto, būdų ryte pagauti, tai va, kėvimas ant pačios buvo, išsitraukiam mūrą, va, kėvimas ant pirmos, turim dar vieną mūrą, nu va, štai, kėvimas dar ant kažkurios ant antros, aš kirės vidurinės, nu, tak, pasižiūrėsim, kasgi čia taip pogi dar kimba, kas čia daužo mum, per tuos meškerykučius, bam, čia taip agresyviai palyginus, gan daužo. Ok, įdomi. Ta pasiūrėsim, kasgi čia. Va šiaip, jeigu PVA neturit, žinokit, nelabai paturi čia sėdėti, jeigu norit, silverį paskelti taip toliau. Galit tikrai bandyti, jeigu norit, bet iš karto pasakau, kad kliovo gero nebus. Ir čia su kelberiais irgi piškirytas gali tikrai palaužyti, nes čia, nu matau, va, antra žuvis jau buvo trofėjinis amūras, ir va, tarunas amūras šiandien markerinis, tai... Su keliu čia biškiai nelengva bus pagaudyti, nes tikrai gali normaliai paspūlyti. Tai va, šiaip gaudom toliau, žiūrėsim, kad čia pagausim ir eisim paskui per žuvį. Tai va, žvėjom. Nu va, vien žodžiu, dar biškiai pažvėjau, bet tai va, mat, pagrindinės, ką galiu pasakyti, kliovas yra va, 16 minučių, 9 žuvis, nėra superinis, tai jeigu be PVA gausit ypač, bet čia toksiais podas labiau pasidėti didesniem karpiam, taip toliau, pamanyti pasigauti trofėjų ir taip toliau, tai va. Vien žodžiu, einam greitai į spawną, pasižiūrėsim, kiek čia uždirbom šiandieną. Tai va, šiaip amūras tikrai labai neblogai turėtų duoti, toj pasižiūrėsim, kiek čia sumokės. Tai va, matot, 235 silverų už amūrą, vien tik tai, per 16 minučių 328. Amūras tikrai nemažai sumokėjo, be amūro būtų 93, tai va. Visai neblogai skaičiau, bent jau amūras tikrai davė, reikia parduoti, nes vis tiek nebūna kafe orderių. Nu, nėra kafe bent jau. Berleikia. Tai va, taip, tai šitam video bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjo, nepamiršom paspausti like, subscribe mygtuko. Ir susimatysim kitam epizode. Iš vyno ir iki.